Labadiena, ministrė. Vyriausybė žada kitą savaitę pratesti karantiną. Kaip jūs prognozuojate, iki kada jis gali būti pratestas? Na, sudėtinga prognozuoti, matyt, logiškiausia būtų bent 2 savaitėm, taip kaip buvo ir dabar, jisai įvestas, o paskui tiesiog vertinti situaciją, kokie jinai būtų, viskas priklausys nuo to, kaip plis liga, koks tas plitimas bus, ar jis bus intensyvus, ar jis kaip tik lėtės, bet sakau, kol kas atveju nustatoma, atveju skaičius auga, tai natūralu, kad tai bus pretekstas pratest karantiną. Kiek ilgiausiai jūsų manimų gali trūkti karantinas, kol žmonės jau pradės eiti gatves be skatiko kišenėje? Tikrai nedrįščiau spėlioti, aišku, norėtųsi, kad tai būtų kaip galima trumpiau ir tikrai galvosim priemonės, kaip, na, ne tik tai dėl pinigų, bet ir bendrai žmonėm būti užsidarius patalpose, ypatingai miestuose, yra ir psichologiškai labai sudėtinga, tai, na, jeigu į Lietuvą tikrai sugebėsim pristatyti tinkamą kiekį asmens apsaugos priemonių, na, pirmiausia, aišku, jau rūpinsim medikus ir visus tarnautojus, kurie dirba ir gali turėti kažkokį kontaktą, bet vėliau net mestina, kad ir patiem gyventojam, tiesiog gyventojam taptų prieinamos tos priemonės ir tada gal apskritai karantino sąlygas bus galima paprastinti, mažinti, bet kol kas tai yra teorinė galimybė. Ministrė, šiandien jūs sakėte, kad kai kurių medikų raginimai daugiau testuoti yra nepagrįsti. Tai nuskambėjo keistai, nes kaip tik Estija sako, kad reikia 3 gubai daugiau ir darys, tai 3 gubai daugiau testuos. Daugelis medikų sako, reikia daugiau testuoti Pietryčių Azijoje, Vidurio Azijoje testuojama daug daugiau nei Lietuvoje. Kodėl jūs manote, kad reikia daryti kitaip ir testuoti mažiau? Ar tiesiog trūksta reagentų ir todėl jūs taip sakote? Na, ne visiškai teisingai matyt mane suprato, aš nesakiau, kad nereikia testuoti daugiau, aš sakiau, kad tie skaičiai, kurie buvo sakomi, kad 500 per dieną turi būti testuojama, aš nežinau, iš kur tie skaičiai yra paimti, tai testuoti reikia tiek, kiek yra poreikio, tai gali būti 500, gali būti 1000. Ar kiek yra poreikio, ar kiek yra reagentų? Ne, žiūrėkit, ką reiškia, kiek yra reagentų. Reagentų mes dabar turim, na, tiek, kiek buvom užsipirkę anksčiau, dabar jie atkeliauja papildomos siuntos, nuolat dirba komanda, tai nėra paprastas procesas, nes tai yra tarptautiniai pervežimai organizuojami ir skrydžiai, ir kompanijos organizuojamos, tai mes negalim paleisti procesų, kurių paskui nesuvaldysim. Tai, na, sakau, reagentų skaičius yra baigtinis ir įsivaizduokit dabar, jeigu mes įsukam procesą, kuris patampa nevaldomas ir tada jau paimtumėm ir pritrūktumėm reagentų pacientam realiem tirti, kurie atkeliauja iš gydymo įstaigų, na, tai tiesiog reikia viską atsakingai daryti. Negalima užsibrėžti norą nuvažiuoti 200 km, jeigu turi litrą benzino. Tai viską reikia daryti tvarkingai, na, tiesiog turint garantuotus išteklius, tai tais ištekliais yra rūpinamas, jie keliauja į Lietuvą ir mes juos turėsim ir tada tos apimtis bus dar labiau išplėstos, jos jau yra išplėstos ir toliau jos bus plečiamas. Ministrė, maždaug prieš 3 savaitės jūs sakėte, tikinote, kad Lietuva yra pasirengusi atremti virusą, kad mes visko turim ir štai dabar aiškėja, kad reagentų mes vis dar neturim, plaučio ventiliavimo aparatų mums galimai trūksta, parengtų ligoninių taip pat trūksta, apmokyto personalo trūkstais dabar yra apmokomas, kaip antai Marijampolė ir Alytui, apsaugoto medicinos personalo irgi apsaugoti neišeina, nes trūksta apsauginių priemonių ir apskritai pajėgumui karantinui užtikrinti. Tai, ką jūs sakėte prieš 3 savaitės, tai netitiko tikrovės paprasčiausiai? Na, pirmiausia, pasižiūrėkit, kokia ta tikrovė buvo prieš 3 savaitės. Dar visai nesenai Europa kalbėjo apie tai, kad piliečių judėjimas yra fundamentali teisė, kad sienų uždarinėjimas yra visiška nesąmonė, kad nereikia čia niekur įvedinėti jokių ekstremalių situacijų. Tai, na, aš noriu tik tai priminti, kad ruoštis, tai mes pradėjom dar sausio mėnesį ir tos priemonės buvo planuojamos tai situacijai, kuri tuo metu buvo aktuali ir kuriai didžioji dalis Europos šalių iš viso nesiruošė. Tai minutė, su atviromis sienomis jūs geriau buvot pasiruošę, o dabar, kai jūs uždaros, jau blogiau pasiruošė? Žiūrėkit,
ką reiškia geriau ir blogiau buvom pasiruošę. Mes turėjom tiek priemonių, kiek jų tuo metu buvo aktualu ir kiek jų reikėjo turėti. Ir netgi turėjom rezervą ir jo šiek tiek dar turim ir tą rezervą naudojam medikam, kurie pirmiausia dirba su pacientais, kurie yra infekuoti arba kurie yra gabenami infekcinės ligoninės. Tuo pačiu metu, aš jau šiandien žurnalistą minėjau, kad yra pasirašomi kontraktai, bus pristatomi didžiuliai kiekiai asmens apsaugos priemonių iš Kinijos, kuri pradeda atnaujina gamybą ir dabar atsiranda galimybę nusipirkti dirbtinių plaučių ventiliacijos aparatų. Mes turim ir nereikėtų sėti panikos, sakant, kad mes jų neturim, nes parodykit jūs man Europos valstybę, kur yra prisipirkusi trigubai poreikia dirbtinių kvėpavimo aparatų, negu jiem realiuoju laiku reikėjo. Tai tokios valstybės apskritai niekur jinai neegzistuojant yra. Tai nereikia to vadinti šalies nepasiruošimu, nes tokiom situacijom, kaip yra Italijoje, ne viena valstybė nėra pasiruošusi. Mes buvom pasiruošę ir tebesam pasiruošę tai situacijai, kuri yra dabar. Nes dabar netrūksta priemonių, dabar netrūksta nereagentų. Italai, argi taikė Italai tas priemonės, kurias pritaikė mes. Tai, vėlgi neklaidinkim visuomenės. Netaikė jie nei karantino, netaikė ekstremalios situacijos, jie ją paskelbė tada, kada buvo protrūkis. Tai Lietuva tą padarė prieš tai. Mes daug anksčiau negu Italai pradėjom tikrinti keleivius oro uostuose, tai ar tai nėra pasiruošimas? Gerai, bet kalbant apie karantiną, kuris buvo iš tikrųjų įvestas anksčiau, toli gražu ne visi keleiviai buvo tikrinami oro uostuose, jie galbūt izoliavosi kai kurie, bet jų artimieji lakstė po darbus ir po socializavosi, kaip sakoma, po miestą skleidė virusą į aplinką, daug tokių atvejų. Santaros klinikų infekcinių lygų centro priimamajame sveiki ir užsikrėtę žmonės grūdosi toje pačioje patalpoje, kur buvo didžiulė galimybė užsikrėsti tiem, kurie buvo dar sveiki. Na, ar tai yra karantinas? Aš nebejoju, kad jūs išeinat į gatvę ir matot, kaip tos gatvės atrodo. Ir turbūt dauguma mūsų piliečių matė, kaip atrodo miestai, kaip atrodo gatvė. Tai ir yra karantinas. Tai, kad nedirba daugybė verslų, nedirba maitinimo įstaigos, teikia tik tai išsineštinai maistą, yra atšaukti visi renginiai, tai tiek uždari, tiek atviri ir panašiai, tai ir yra karantinas. Ir tai, kad dalis žmonių pažeidinėja režimą, tai net ir pačiom žiauriausiom sąlygom aš tikrai nemanau, kad Lietuva turi tapti absoliučiai represinė valstybė, kur prie kiekvieno gyvenamojo namo turi stovėti po ginkluotą kareivį, kuris saugoja ir karantinuoja. Galų gale tokios ir fizinės galimybės nėra. Ir tikrai absoliuti dauguma žmonių yra sąmoningi ir netgi grįžę nuomojasi ir viešbučius ir lieka ten, ieškosi patalpų, kur galėtų apsistoti, kad nekeltų riziko šeimos nariam, bet visada, bet kuriomis sąlygomis, bet kuriomis aplinkybėmis atsiras žmonių, kaip kad atsirasdavo žmonių, kurie tikrai buvo, sakykime, nesąmoningi ir sakė, kad jokio čia viruso nėra, tai yra kažkokių užsienio šalių išsigalvojimas, užsienio šalių propaganda ir iš tiesų tai yra neegzistuojanti problema. Tai ir dabar matyti atsiranda žmonių ir man teko matyti tokių ir žurnalistų nufilmuotų reportažų, kur žmonės sako, nėra jokio viruso ir nesiruošiu aš niekur izoliuotis. Ministrė, šiuo atžvilgiu jūs teisus, aš nesiginčysiu, bet mes dabar kalbėkim ne apie tos žmonės, kurie nesilaiko karantino, kalbėkim apie sąlygas, kurios neleidžia jo laikytis. Jei klinikose tiesiog nėra patalpos, kur galėtų atskirai būti sveiki žmonės, o ne kartu su tais, kurie įtariami užsikrėtė arba tikrai užsikrėtė, kaip vėliau paaiškėja, tai vadinasi, nėra sąlygų. Medikų apsaugos priemonės tai irgi nėra sąlygų užtikrinti tam karantinui, nes medikai gali užsikrėsti. Infekcinės ligoninės savo darbą organizuojasi, tikrai vadovaudomasi ir savo kompetenciją ir tą patirtim, kurie jie turi. Aš tikrai nedrįščiau dabar nei smerkti, nei komentuoti kažkokio konkretaus atveju. Aš nemačiau tų pacientų ten kartu esančių, nes įstaiga yra atsakinga pasirūpinti, kad pacientų srautus atskirti,
Dalis įstaigų yra net lauke pasistatę palapinės, dar neįėjus įstaiga, pacientų srautai yra atskiriami, yra rengiamos tos vadinamos karščiavimo klinikos, kur visi karščiuojantis pacientai bus atskirai įvertinami. Tai visi šitie dalykai, jie na, yra vykstantis. Ir, na, tikrai ne visi, nes vakar buvo prašyti visai kitokį atvejį, negu jūs kalbate. Žiūrėkit, sistema, supraskit, kad jinai negali per vieną naktį apsimokyti, turbūt puikiai suprantat, kad tų pačių žmonių, kurie gali mokyti, kurie turi tam tinkamą kompetenciją, skaičius yra baigtinis. Negali visi per vieną akimirką būti apmokyti, tai yra mokomi, yra ruošiami, yra dar daugiau, yra mokomi ir ruošiami medikai kaip intubuoti, ne tik tai tie, kurie yra intensyvios terapijos specialistai, tai visa tai yra procesas, kuris na, nuolat yra vykstantis, kad bus visokių nesklandumų, tai nesitikėkim, kad absoliučiai visos, na, visos sąlygos visais atvejais bus išpildytos. Visko bus ir klaidų bus ir nesusipratimų tam tikrų bus, bet supraskit, kad šalis ir tie patys medikai gyvena tikrai ekstremaliomis sąlygomis ir jiem taip pat yra labai sudėtinga, tai na, nepulkim kiekvieną kartą jų smerkti ir kaltinti, supraskim, kad ir jiem reikia laiko ir jie iš tikrųjų jau perdeginėjo vien dėl to, kad spaudimas niekas nekaltina, kalbam dabar apie tuos, kurie nepasiruošia tam, kad medikai būtų parengti, medikų niekas nekaltina. Dabar kitas dalykas, jūs šią savaitę taip aiškiai leidote. Šią savaitę jūs leidote suprasti, kad drausite įstaigoms skelbti informaciją apie koronavirusą, sakote, viskas turi būti centralizuota, na, tai panašu į cenzūrą, kuri yra Rusijoje. Kam reikia tokios cenzūros ir tokios centralizacijos? Kad būtų mažiau informacijos, kad ją būtų lengviau valdyti? Ne, tikrai ne, kad jos būtų mažiau ar kad būtų ją lengviau valdyti, bet dėl to, kad šaltinių, iš kurių sukeliauja informacija, išplėtus tų pačių laboratorinių tyrimų apimtis, atsiranda daug. Ir na, patys žurnalistai skundėsi, kad išeina kartais fragmentuota informacija viena įstaigai paskelbus apie savo tyrimus. Ir nesudėjus to į bendrą kažkokį skaičių, pradeda skirtis tie skaičiai, tada klausiam, ar mes kažko tai neslėpiam, tai tiesiog yra noras koordinuoti informacijos skelbimą, tai niekaip nesusiję su cenzūra ir jūs puikiai matot, kad įstaigų vadovai ir komentuoja tą, kas yra klausiama apie jų įstaigą ir jų kompetencijos ribose, kaip jiems sekasi tvarkytis ir kas ten per procesai vyksta, bet tam tikrus dalykus mes privalom valdyti tą patį atvejų skaičių, tyrimų skaičių, žinot, kiek jų yra užkrauti, kiek buvo teigiami, kiek yra verifikuojama nacionaliniai laboratorijai, tai tai yra ne cenzūra, bet tai yra reakcija į tą patį žurnalistų na, nepasitenkinimą, kad kartais išeina informacija, kuri na, būna fragmentuota, mums tenka tuos fragmentus paskui junginėti į vieną visumą ir aiškintis papildomai. Ministrė, toks būtinis klausimas, kada pagaliau žmonės galės įsigyti vaistinėse kaukių, kada galės įsigyti dezinfekcinio skysčio, nes dabar viso to nėra arba labai trūksta. Yra dezinfekcinio ribojimų. Dezinfekcinio skysčio jau dabar galima įsigyti, nebūtinai tai yra vaistinėse, dalis jau yra parduodama tiesiog maisto prekių parduotuvėse. Ir dažnai nėra. Yra, na, žinot, jeigu žmonės nepirktų vienas žmogus po 30 litrų, tai gal būtų lygiai taip, kaip ir kaukių būtų, jeigu kai kas nebūtų jų susipirkę masiškai ir dabar nespekuliuotų internetinėse parduotuvėse. Tai dėl to yra priimti tam tikri ribojimai vaistiniam, kad vaistai nuo karščiavimo būtų parduodami po vieną pakuotę, kad neatsitiktų taip, kaip atsitiko su dezinfekciniu skysčiu ir kaukiam, kurio žmonės tiesiog supirko ir panašu, kad net nelabai ir naudoja, nes tokiu kiekiu sunaudoti yra tiesiog neįmanoma. O skysčio, kaip ir minėjau, yra daugiau negu 100 tonų jau tiesiog į rinką patiekta. Ir 100 tonų mes esam įsigiję į valstybės rezervą, jeigu vis tik tai paaiškėtų, kad kur nors valdybėse jo nebuvo įmanoma įsigyti ir reikia jo duoti iš valstybės rezervo. Dabar dėl kaukio apskritai gyventojams tikrai šitą klausimą negaliu atsakyti, mes užsakėm beveik 6 milijonus kaukių iš Kinijos ir jie turėtų pasiekti Lietuvą
vėliausiai per 2 savaites, bet tikėtina, kad ir greičiau, bent jau dalis, nes yra organizuojamas ir oro transportas krovininis atsivežti bent dalį to kiekio, bet jisai tikrai nei vaistinės ar parduotuvės bus atiduodamas, jis pirmiausiai bus atiduodamas medikams ir specialistams, žmonėms, kurie dirba su, na, dirba pasienyje, sakykime, arba yra pareigūnai ir gali susidurti su infekuotais asmenimis. Na, suprantama. Ministrė, bet kaip tada tose pačiose parduotuvėse ar vaistinėse jūs užtikrinsite lankytojų saugumą, ar prie įėjimo bus kiekvienam paduota po kaukę? Kaip užtikrinti jų saugumą? Na, nereikia lankytojui kiekvienam paduoti po kaukę. Vaistinėm yra duotos aiškios rekomendacijos, jeigu jie jas įsigyvendintų, tai yra taikyti tam tikrą fizinį barjerą. Prisimena turbūt visiškai nesenai vaistinėse dar būdavo stiklas, kurio galima fiziškai atskirti na, klientą ir vaistininką, kad nebūtų to oro lašelinio užsikrėtimo, paviršius valyti, dezinfekuoti, tai leisti klientą po vieną. Yra daugybė priemonių, kurias galima pritaikyti, norint iki na, labai nedidelę sumažinti tą riziką. O gyventojams, tai aš nebejoju, kad tos priemonės taip pat greit taps prieinamos, nes vėlgi jūs puikiai žinot, kad ta pati Kinija atnaujina gamybą ir tų prekių labai greitai bus prigaminta daug ir tikrai gyventojai matyt, kad turės galimybę įsigyti, nes verslai domisi ir bendraja prasme gyventojams, visuomeniai tikrai tų prekių, aš manau, artimiausių metų atsiras ir prekybai. Kaip manote, ar vyriausybės ekonomikos, vadinamasis ekonomikos gelbėjimo planas 2,5 milijardo, ar nereikėjo dalį to plano skirti tam, kad Lietuva tiesiog greitai pastatytų naują ligoninę, arba bent jau praplėstų esamą tinklą iš tų pinigų? Nežinau, ar tai būtų buvęs įmanomas, įgyvendinamas dalykas, kad pastatyti ligoninę per trumpą laiką, kai mes kalbam apie savaitės, turbūt vargiai tikėtinas. Net ir Kinijoje, kur jūs matėte, jos statomos buvo labai savotiškai, tai buvo modulinės vadinamos ligoninės. Na, kad ir modulinės, bet po kelių mėnesių praverstų tikėtina. Taip, gali būti, bet tikrai mes turim tokių erdvių ir vietų, nepamirškit, kad praktiškai ištuštėjo sanatorijos, kurių labai didelės erdvės yra pritaikytos, tikrai tokiai pakankamai individualiai priežiūrai, yra tikrai galimybių ir rezervų tuose pačiuose mūsų ligoninėse, atšaukus tam tikrus planinius dalykus, įsigyjama yra papildoma dirbtinės plaučių ventiliacijos įranga. Ir tikrai mes tos infrastruktūros neturėtumėm pritrūkti. Tai, na, geriau tos pinigus iš tiesų mesti, kaip ir yra dabar daroma, įsigyti papildomą įrangą, kurią tikrai bus galima tose pačiose patalpose, kurias mes turim ir dabar nepilnai išnaudojamas panaudoti. Įvairios šalis skelbia apie tai, kad atrado, išrado arba turi vaistus nuo koronaviruso. Tai ir iš Kinijos girdėjom, ir iš Amerikos, Australija, Indija jau skelbia, kad kažkas net ir pagijo tuos vaistus pritaikius. Ar tai yra patikima informacija ir jeigu taip, tai kada Lietuvoje mes galim tikėtis pirmųjų bandomųjų vaistų nuo koronaviruso? Kol kas ne vienas vaistas nėra rekomenduotas Europos ligų kontrolės centro ar Europos vaisto agentūros kaip patikimas ir patikrintas, kuris būtų skirtas šitos ligos gydymo ir kurį būtų rekomenduojama šalim įsigyti. Taip jūs esate tikrai teisus, kad ne vienas vaistas arba vaistų netgi kombinacijos tam tikros yra bandomos, testuojamos ir netgi ir vakcinos yra kuriamas, bandomos ir testuojamas, bet kol kas tai yra tokie tikrai pirminiai tyrimai, net jeigu tie rezultatai yra pradiniai teigiami, tai dar nereiškia, kad visiškai yra įsitikinta saugumu, jo labiau turėkim galvoj, kad na, jeigu tai yra kažkokie tai nauji vaistai, tai jų ir prigaminti didelius kiekius užtruks tam tikrą laiką ir tikrai net ir sukūrus ir juos ir išbandžius, jie per dieną visų šalių nepasieks, tam reikės tiesiog laiko. Ir labai trumpai optimistinių scenarijų iki rudens mes Lietuvoje galime turėti tokių vaistų ar ne? Iš tiesų vaistų, kiek man teko bendrauti su ekspertais, tai vaistų tikėtinas toks teorinis scenarijus, kad galėtų atsirasti per pusę metų. Vakcina dėja, bet ne anksčiau kaip per 18 mėnesių galėtų būti pilnai patvirtinta ir įsitikinta jo saugumu.
O vaistų scenarijus per pusę metų yra tikėtinas, teoriškai, o kai bus praktiškai, tai na, mes, manau, artimiausiu metu sužinosim. Ačiū.